Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame susimelstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks trečiadienį kovo 3 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Jei kada šalis pasirengus buvo džiaugsmo giesmėmis suaidėt, ją regint. Didvyris kilnus iš savosios žemės kyla į dangų. Žemė po ledu, apkaustai skamuota, saulės spindulių, šilumos ištroškus, junta kaip žvaigždė atitirpdo speigą, meilė aukštybių. Iš tiesų tai jis, giminės karalių atžala, Kazimieras, štai iškilęs, kaitrė ugnį, siunčia iš aukštų skliauto kraštų šiauriajam. Ta ugnis yra jo karšta dorybė, jos įsižiebta vien kurėjų dievui, siela dega vien nekaltai skaiščiai, trokšta gyventi. Spėjęs vos įžengt į metus jaunatvės, atsisakė jis netvarių linksmybių, širdimi visą atsidavęs polį dievui ieškoti. Dievui tėvui ir mylimajam sūnui, ir godėjai dvasiai garbė per amžius, ir valdžia vienam amžinoji lygybei, viešpačiui Dievui. Amen. Nuo saulėtikio iki saulėlydžio tebūna šlovinamas viešpaties vardas. Nuo saulėtikio iki saulėlydžio tebus šlovinamas viešpaties vardas. Šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat, šlovinkite viešpaties vardą. Tebūna pašlovintas jo vardas, dabar ir per amžius. Nuo saulėtikio lygi saulėlydžio, tebūna šlovinamas viešpatės vardas. Virš visų tautų išaukštintas viešpats, jo garbė aukštesnė už dangų. Kas prilygsta viešpačiui mūsų dievui, kuris aukštybėse viešpatauja? Bet ir lenkiasi, kad pamatytų, kas dangų ir kas žemėj. Jis pakelė silpną žmogų iš dulkių, ištraukė elgetą iš šiukšlyno. Kad pasodintų su kilmingaisiais savo tautos didžiūnais. Bevaikiai moteriai namus jis suteikia, laiminga vaikų motina ją padaro. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Nuo saulėtikio lygi saulėlydžio, tebūna šlovinamas viešpaties vardas. Laimingas ieškantis pagalbos pas Jokūbo Dievą, viešpatie savo Dievę turintis viltį. Laimingas ieškantis pagalbos pas Jokūbo Dievą, viešpatie savo Dievę turintis viltį. Šlovink viešpatį mano sielą, šlovinsiu viešpatį, kol gyvensiu. Gėduosiu šlovinimo giesmės savo Dievui, kol gyvas būsiu. Nepasitikėkite didžiūnais, mirtingaisiais, kurie išgelbėti negali. Kai dvasia juos apleidžia, jie sugrįžta į dulkes. Ta diena žuvo visus jų svajonės. Laimingas ieškantis pagalbos pas Jokūbo Dievą, viešpatie savo Dievę turintis viltį. Nes jisai sukūrė dangų ir žemę, jūrą ir visą kas visatoj. Amžiais jis savo pažado laikos, gina teisės nuskriaustųjų, alkaniems parūpina duonos. Viešpats kalinius išvaduoja, viešpats atveria akis akliesiems. Viešpats pakelia gyvenimo palaužtuosius, viešpats myli teisiuosius. Viešpats ateivių saugo, globoja našlaitį ir našlį, bet supainia nedorėlių kelią. Viešpats, viešpataus per amžius, tavo dievas per visas kartas Zionė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Laimingas ieškantis pagalbos pas Jokūbo Dievą, viešpatie savo Dieve turintis viltį. Garbė Dievui Tėvui, kuris mus išsirinko, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Garbė Dievui Tėvui, kuris mus išsirinko, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Garbė Dievui mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui, kuris palaimina mus Kristuje, visokiojopą dvasinę palaimą danguje. Mūsų susirinkdamas jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Iš grinos meilės, laisvų savo valios nutarimų,
Jis iš anksto paskyrimus per Jėzų Kristų. Tapti jam įsūniais savo malonės kilnumo šloviai. Jei jis apipylimus dėl mylimojo, kuriame jo krauju turime atpirkimą ir jo malonės gausa nuodėmių atleidimą. Jis dosniai apdovanoja mūsų savo malonę su įvairiopa išmintimi ir išmanimu. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo jame nutarti iš anksto. Amžių pilnatvėje atėjus, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo, tartum galvoje suvienyti Kristuje. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Garbė Dievui, kuris mus išsirinko, kad būtume šventi ir nesusitepti jo akivaizdoje. Bet kokią pirmenybę aš dėl Kristaus palaikau nuostoliu. O taip, aš iš tikrųjų visą laikau nuostoliu, palyginti su Kristaus Jėzos, mano viešpatės pažinimo didybę. Dėl jos aš išžausiu visko netekti ir viską laikau sąšlovomis, kad tik laimėčiau Kristų. Viešpas jį pamilo ir išaukštino. Apvilko jį garbės apdaru. Ir išaukštino. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Viešpat jį pamilo ir išaukštino. Tapęs brangus Dievui, jis buvo jo mylimas ir buvo paimtas, kad apgaulė nesuviliotų jo sielos. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžių širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir šaukštą nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kai buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tapęs brangus Dievui, jis buvo jo mylimas ir buvo paimtas, kad apgaulė nesuviliotų jo sielos. Melskime viešpatį Kristų, kad Lietuvos globėjo šventojo Kazimiero pavyzdžių mokėtume tarnauti Dievui ir mylėti tėvynę. Sakykime, laimink savo tautą viešpatį. Šventajam karalaičiui įkvėpė troškimą vien tavimi pasikliauti. Uždėk mūsų širdis savo meilę ir norus skelbti evangeliją. Laimink savo tautą viešpatį. Šventasis Kazimieras jautriai pasitikėjo tavo motiną Mariją. Jei užtarint, ir mus padaryk vertus dangaus karalystės. Laimink savo tautą viešpatį. Šventasis karalaitis išsiskyrė išmintimi ir skaistumu. Įkvėpk jaunimą tave sekti ir leisk pažinti tavo tyro gyvenimo grožį. Laimink savo tautą viešpatį. Garbingasis Lietuvos valdovo sūnus rūpinosi savo tėvynės ir jo žmonių gerovę. Skatink mus vienas kitam veiklį mylėti. Laimink savo tautą viešpatį. Šventasis Kazimieras troško veikiau mirti negu nusidėti. Suteik malonę, niekada nuo tavęs nesiskirti ir kartu su mirusiais broliais ir seserimis per amžius tave šlovinti. Laimink savo tautą viešpatį. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Laimink savo tautą viešpatį. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teesie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Šventajam Kazimierui užtariant suteikė mums visagalis Dieve. Malonė visą gyvenimą, teisė ir tyra širdimi tavęs klausyti, nes tau tarnauti, tai yra viešpatauti.
Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni viešpatauji per amžius. Viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame Jėzų už bendrą maldą ir buvimą kartu.